Tai ką, sveiki, brangų žiūrovai. Šiandien yra tikrai neįlinė laida. Su mumis yra garbingas svečias, Rytis Zemkauskas. Ačiū, kad atėjot. Ačiū, kad pakvietėt. Man atrodo, kad čia labiau ačiū, kad atėjot tikrai. Nes žinom, kad jums nėra lengva prisikviesti, plus reikia turėti tam tikras temas, kad jums būtų pačiam įdomu šnekėti. Tai yra tas dalykas, kad mes galime šnekėti apie beleką, bet galime šnekėti apie rimtus dalykus, apie rimtą kiną, kaip ir ką tik šnekėjom čia užkulisiuose. Tai iš tikrųjų norėjau paklausti, kaip jums sekasi? Ar pasikeitė jūsų gyvenimas, kai prasidėjo karantinas, pandemija? Visai neblogai sekasi. Mat, tokiems asocialiems, kurie daugiausia dirba su kokiu nors ten savo tekstais arba iš viso mažom grupėm, ką nors dirba. Jiems nėra taip jau tragiška šitas laikas, turiu omeny izoliacijos prasme. Aš dabar nekalbu apie darbų prasme, nes jeigu tu esi atlikėjas, pavyzdžiui, muzikantas, tu neturi galimybės koncertuoti, negali išeiti į publiką kaip aktorius, tai čia yra labai tada blogai, tau blogai yra su pajamom tada, nes visa tai sustojo. Bet grinai dėl socialinės izoliacijos dalykų, tai man daug žmonių nereikia, man visai užtenka kartais išeiti į didelę auditoriją ir pabūti su žmonėmis, bet paskui aš labai, labai gerai jaučiuosi, būdamas visai vienas. O jūs suradote kokių gal naujų veiklų ar kažką? Ne. Aš neturėjau kada niekada jų ieškoti, nes jų yra tiek daug visokiausių užsiėmimų. Kad aš jokių tokių didelių žodžių nepradėjau mokytis prancūzų kalbos ir panašiai. Kaip būna, kad kiti ten iš nieko pradeda iš degtukų dėžučių statyti tų degtukų visokius namelius, ten viską. Kaip nėra ką veikti. Kaip nėra ką veikti. Bet labai faina iš tikrųjų. Aš manau, kad aš pavydžiu tokiem žmonėm, kurie gali taip nusiraminti. Ir aš tai pavydžiu. Savotiškai aš pavydžiu. Čia jo, kaip meditacija kažkokia gaunasi, kad neišprotėti tarp keturių sienų. Iš tikrųjų, jo, dar kartą pasikartosiu, labai smagu, kad atėjote ir aš asmeniškai labai mėgdavau snobų kiną žiūrėti, būtent atradau kiną tais laikais, kai buvau dar paauglys ir turiu tokį klausimą, o gal yra kažkoks filmas ar kažkas, na, nežinau, kažkoks žmogus, kuris padarė jums įtaką ir įtraukė į tą meilę kinui? Iš tikrųjų, tai įvyko instituciškai. Jeigu kalbėti apie tą laiką, kai aš pradėjau kalbėti apie kiną, ar ne, tai televizija nusprendė, kad jiems reikia tokios rubrikos, nes jie turėjo krūvą filmų, kurių nebuvo kur kišt. Tai sukūrė snobo kino rubriką, nes filmai perkami paketais ir ten būna gerų filmų ir būna visokio šlamšto, kur niek žiūrėti nenori. Tai čia buvo snobo kinas. Tai tas šlamštas. Na, aš aišku, ironiškai sakau, bet jeigu mes žiūrim iš komercinių visiškai pozicijų, taip, tai kam reikia filmų, kurios mažai kas nori žiūrėti, ar ne, ir kur, pavyzdžiui, nepavykė holivudiniai dalykai, kokie nors dar kas nors, ar ne, Europos kinas, aiškiai, nesurenka daug auditorijos, tai komercinė prasme šlamštas. O mums, mėgėjams, tai čia auksas. Tai buvo sukurta tokia rubrika, aš tuo metu turėjau tokią labai provokatyvę kultūros laidą, LNK, jinai vadinosi Lankos. Ja. Jinai šiurpino visą auditoriją, mes buvom labai agresyvūs. Sakė, tai tu vesi tą apie kiną. Aš nieko neišmanau apie kiną, sakė, labai gerai, mums toks nereikia. tai matot, čia iš tikrųjų mane paskyrė dirbti su kinu. O į garsinės lygi tol aš buvau jau tūkstančius filmų. Bet turbūt net nepamenat skaičius, kiek esat įgarsinęs. Aš skaičiau visai paskui tą pačią istoriją į LNK, kai atėjau, nes aš rašydavau į knygelę, nes taigi reikdavo susiskaičiuoti, šiaip taigi moka už vienetus, ar ne? Tai tu turi rašytis į knygelę, dėl kogi tu tą darai šiaip jau? Dėl to, kad užsidirbtum pragyvenimui. Taip. Tai aš turėjau tą knygelę, jau ateidamas į LNK, aš buvau suskaičiavęs ar 3000 ar 4000. Aš manau, kad ten serialo serijų buvo kokį nors dar pridėta. Nebuvo taip jau vien tik tai atskiri. O jums tik tekstus duodavo, bet ar to pačiu ir matydavot per ekraną, kas vyksta? Pačioj pradžioj, kai aš tą dariau pirmas Lietuvoje pogrindyje, sovietų laikais, tai koks tekstas? Tai būdavo voktas įrašas ir VHS būdavo tokie vaizdo magnetofonai. Yeah. Iš esmės kasetės didelės, kurių viduje magnetinė juosta ir rašydavai iš vieno vaizdo magnetofono į kitą perrašymo būdu ir perrašymo metu uždedamas garsas būdavo, mikrofonas pajungimas, tokia technika. Kitaip sakant, jeigu tu suklysti, tai iš naujo visas filmas.
Tai tu neklysdavai. Čia, kad mes vaikystėje norėdavom, nebuvo Spotify'us, norėdavom įrašyti kažkokį gabalą, paimdavau vieną magnetofoną, kitą magnetofoną arba iš radijo ir rašinėdavom ten su trukdžiais visokiais ir panašiai. O dabar, kai sakėt, kad jūs begalę filmų paketų gaudavo, tai tarkim vis tiek jūs ir matydavo daug filmų žiūrėdavo, tai vis tiek pats, kaip sakot, pats auksas, kad būdavo. Tai kokie filmai jūs įkėpė ir kurie suformavo jūsų skonį filmams, kurie patinka jums? Ten jie atrinkdavo televizijos programų direkciją iki manęs, nes kai aš siūlydavau, tai visai jau niekas nežiūrėjo. Nes aš žiaurus radikalas esu. Aš pradėjau traukti visokį siaubingą avangardą, kur jau negali net snobams per žiaurų. Tiesiog tai hardkoras jau esu. Visiškas hardkoras. Ir kartais aš tyčia tą darau, nes aš noriu pašiurpinti auditoriją, nes nu, man įdomu, nu, tai ką veikti, vis tiek kažko reikia užsimti įdomiau, ar ne? Ir tai visą laiką toks yra tikslas, kad nu, aš turiu tą švietėjo tokį instinktą, kad nu, gal va tą žmonės tegul pažiūri, nu nepatiks, bet bus matę, ar ne? Tai aš taip kartais darydavau, paskui man nebeleido, nes aš ten kroatų kiną buvau ištraukęs kažkokį ir dar visokių tokių dalykų. O skonis tai turbūt iki to, ir tą skonį tai greičiausiai formavo, aš taip manau, kad Lenkų televizija, kurią mes Kaune žiūrėdavom, kai aš buvau vaikas dar, paauglys, ir paauglystėje jie turėjo tokią programą Kino Notsne, naktinis filmas, naktinis kinas. Ten būdavo, iš tikrųjų, tai mes visi berniukai laukdom, nes ten papų parodydavo, ir ten būdavo nuogų mergų, kas iš principo kine ir yra geriausia. Vis tiek net iki šių dienų yra geras kinas, kaip aš sakau, talentingai sukurtas filmas yra tas, kur artistė eina maudytis ir mums tai parodo. Tai va, bet jeigu rimčiau, tai aišku, tada pamačiau Antonionį, pavyzdžiui, blow up foto padidinimas, tada pamačiau daugybę kitų puikių pavyzdžių kino ir nu, po to jau viskas, jau tu lauki tų stebuklų. Po to, kai Antonionio filmuose ten žaidžia nematomą badmintoną ar tenisą, neatsimeno, tai tu suvoki, kad čia yra jau kažkas kita, jau čia yra metaforos. Mm. Ir tu pradedi laukti metaforos. Reiškia, tu jau tampi tas žiūrovas, kuris išmoksta skaityti kiną kitaip visiškai. Yeah. Ir jau paskui tavęs jau nebedžiugina paprasti sprendimai arba specialieji efektai. Tai tiesiog, čia yra tas pas, kaip, pavyzdžiui, narkomanas, kaip ragavo pirmos dozės, tai ta pirma dozė yra pati geriausia, geresnės nebebus. Tai realiai su kiekvieną antrų kartų trečių jisai nori gauti vis bent paliesti tą malonumą, kokį pirmą kartą turėti. Tas pats ir turbūt jums kaip su kinu, kaip ir visiems. Tai, man, kad labai žmogiška prigimtis yra narkomaniška savaime. Jo, tiesa. Jūs paminėjot Lenkų kiną, aš irgi iš tikrųjų... Turiu omeny ne Lenkų, bet Lenkų kinas rodoma, taip. O Lenkų kinas yra labai geras. Taip, galėsim... Surado draugą jau galima sakyti. Gailiau iš tikrųjų aptarti. Aš iš tikrųjų kažkaip vaikystė, paauglystė žiūrėdavau, buvo toks Lenkų kanalas Polisatas. Ir kiekvieną ketvirtadienį jie rodydavo kažkokį tokį holivudinį, na, blockbusterį, žinoma kažkokį filmą. Ir pamenu tradiciją, net su tėčiu buvo, tai kiekvieną ketvirtadienį atsisėsdavom, žiūrėdavom Rocky su Stallone. Tai irgi kažkaip bet, prisimenu, kad atradau tą gerą kiną būtent su Lenkų televizija. O kalbant apie narkomaniją, kaip čia jūs tas pasakė, visgi pirmas kartas, pirmas nuėjimas į kiną yra ypatingas. Bent jau aš pamenu, kai su tėvais, su mama tiksliau, jau į kiną, norėjau nusivesti į Lietuvos kino teatrą ir rodė du filmus. Čia buvo 98 metai, rodė Titaniką ir rodė Tarzaną. Čia Disney'us vaikiškas. Į Titaniką nebuvo dviem savaitėm į priekį bilietų, tai mama sako, einam į Tarzaną. Nuėjom, įspūdis didelis ekranas, o kokį pirmą filmą kino teatre pasižiūrėjot jūs? Gal prisimena? Aš klausydavau, jis pagalvojo, kas būtų, jeigu sukryžmint scenariškai Titaniką su Tarzanu. Tai gautųsi kažkas panašaus. Filmas gautųsi. Aš neatsimenu paties pirmo, aš neatsimenu. Aš atsimenu pirmą, kuris man labai padarė įspūdį, aš buvau mažas. Buvo toks filmas Legenda apie dinozaurą, tai japonų filmas. Sovietų laikais jį rodydavo ir jisai buvo siaubo filmas iš esmės. Na, tiem vaikam. Tai aš atsimenu, kad visą naktį nemiegojau, aš taip, mane taip išgazino tas filmas. Tai čia buvo iš to maždaug įspūdžio, kurį tu gauni iš ekrano, ar ne? Na, tai buvo visiškai dabar... Tai čia svarbus įspūdis. Jo, jį žiūrint dabar turbūt ten juoktumėsi už pilvo susiemęs ir iš tų specialių efektų tų laikų... Čia Godzilla tu japonai žiūrėjai. Jo, būtent, čia tas Godzilla's efektas, visai teisingai. Tai man atrodo, kad va, toks stiprus įspūdis pirmas buvo. Paskui ten būdavo, buvo kažkokie...
aš pamenu, irgi sovietiniai kažkokie filmai apie kažkokius sukilimą valstiečių, labai krūvinas. Berniukai kas, vis tiek kovos, ar ne, tai susišaudimai. Dinozaurai, tai kas tau paauglį, ten čia net ne paauglystė, tu visai mažas dar, tai ten tai tie pirmieji tokie įspūdžiai labai. Bet nieks nesikeičia, iš tikrųjų ir pas mus turbūt dinozaurai būdavo. Pas mus jau parėjo Pokemonai, Digimonai, visi tie dalykai iš Japonijos. Čia, iš esmės, čia pagal kartą reikia. Jo, pagal kartą, taip. Tai va, tai aš manau, kad čia pirmieji, nieko tokio, kaip čia pasakius, išskirtinio nebuvo. Nu, sovietų laikais labai sunku būdavo ką nors išskirtinio pamatyti. Visi mes žiūrėdavom tą patį ir kas patikdavo, tai eidavo žiūrėti 23 kartus. Man pasakojo apie žmonės, kurie kokį nors filmą, kuris jiems patikdavo, apie kokius indėnus ten eidavo žiūrėti 20 kartų. Eini ir eini. Bet tai, kad nebuvo pasirinkimų, ar tada buvo didžiausia pramoga. Čia tas pats kaip koks atrakcionas, kad tu galėtum eiti, kaip šokinėti į vandenį ten nuo kokios salos. Aš kažkada žiūrėjau tokį animacinį filmą dar vaikystėje, Gyvenimus su Louis, ten Louis Andersonas, toks komikas. Amerikoje yra ir jisai apie save animacinį filmą, kad ten su ironija, kad jo tėvas ten didelis patriotas, tik su Rambleriu važinėjai, kitas mašinas neegzistuoja. Ir ten buvo viena serija apie kiną, kai jo miestelį atsidarė kino teatras ir rodė vieną vienintelį filmą. Tai jisai dieną po 3 kartus eidavo ir gal visą mėnesį taip darė, nes na, tai buvo vaikų pramoga, jisai niekada šito nematė. Tai irgi galima sakyti, kad kinas užbūrė. Ir... Jo, aš man atrodo, kad ir ne vienas režisierius yra pasakojęs ir iš garsių, jeigu juos kalbina, jie paprastai prieina iki to, kad vaikystė eidavo į kino teatrą ir ten realiai gyvena tam kino teatre. Man atrodo, kaip kad Tarantino čia... iš vis jo, va. Vaizdo nuomų parduotuvėje dirbo. Kažkas panašus. Ja. Ir žiūrėdavo nuo ryto iki vakaro, suformavo skonį, aišku, pavogdavo iš vieną kitą filmą kažkokią detalę. Bet kaip sakoma, tu naujo dviračio neišrasi, vieni iš kitų vis tiek vagia, bet tiesiog padaro savo ir uždeda savo emblemą. Tai savo... būtent. Tai dabar toks klausimas, perinam galbūt apie prie pasaulinio kino ir iš tikrųjų prie kino ištako. Ar jūs esat nebylaus kino entuziastas? Nes kai kuriems žmonėms čia irgi yra toks avangardas, jau kaip jūs sakėt, kad tikrai sunku žiūrėti, ypač tos pirmus kino kūrinius, kurie pasirodydavo ten 20-ais metais, netgi 15-16-ais. Ar jums patinka nebylus kinos? Man patinka, kad taip savo malonumui sėščiau ir žiūrėti ir taip leist laiką, tai ne. Bet aš tai manau, kad vis dėlto visa, kas kiną daro kinu, tai buvo sukurta nebylaus kino laikais. Ir atsiradus spalvai ir atsiradus garsui, jau buvo viena vertus, tai aišku, viskas labai tapo labiau žiūroviška ir patogiau, bet va, tas palengvinimas, jisai atsiliepė mano požiūriu menui, nu, kinui kaip menui. Ir vis dėlto tie radikalūs sprendimai, dabar atrodo niekai ten koks nors kameros rakursas tam tikras, bet kai tu įsivaizduoji, kad to nebuvo ir kažkas turėjo tai sugalvoti pats pirmas. Yeah. Ar ne? Koks Dziga Vertovas, jeigu jau kalbėt apie tą nebylaus kino klasiką, ar ne? Ten žmogus su kino kamera, kur visi žiūri ir atrodo, kad tai dabar padaryta. Bet tai, taip, ir mes patys dabar mokam tai padaryti su telefonu nufilmuoti ir tas pats bus, bet reikia įsivaizduoti, kaip kokios sąlygos jiems būdavo. Tai taip, nes man atrodo, kad yra tiesos tame, kad kai tu esi apribotas labai stipriai, tai tada tu turi galimybę tobulėti, šlifuoti tą deimantą, ar ne? O ne šokinėti prie kito ir kito. Tai ta prasme nebylus kinas. Ir štai Mišelis Gazanavičius tai irgi įrodė su artistu. Ir labai puikiai suveikė, ir žiūrovai pasižiūrėjo, jiems patiko. Ir viskas veikia, paaiškėjo, kad viskas veikia. Čia manau, neveltų, jam už tai greičiausiai davė Oskarą, dėl to, kad būtent vat, įrodyta buvo, kad viskas veikia. Taip, ir sakant, priminė apie seną sugražino kinui tam tikrą prasme, nu, meniškumą. Čia, aišku, čia dieve, galima apie tai labai daug ginčytis, kas yra meniškumas ir kiek kinas iš viso menas. Bet, na, man atrodo, kad begarsis kinas labai, labai svarbus. Tai dabar toks klausimas, gal yra kažkokių kino pionierių, kaip jūs jau paminėjote, Dziga Vertova, gal yra dar kažkokių kino pionierių, kurie na, jums padarė įspūdį kaip kino menininkai, gal kokie kino filmai yra kaip pavyzdžiai? Tai aišku, kad Fritzas Langas, reiškia Metropolis. Tai ir čia... M, tai ir yra kažin kas, tu negali atsistebėti, kaip tai yra. Aš tikrai
buvo tokia situacija, aš pasidaręs buvau ten vienoj savo tokį kino teatrą. Sėdėdavau ir žiūrėdavau tą filmą, irgi kokius tris kartus, tris vakarus. Tiesiog, va, taip vienas pasidarė. Nesiniai kaip tik mano mergina padovanojo man Metropolį, ten specialus leidimas, Masters of Cinema, toks leidimas, tai kaip tik žadu šį savaitgalį ir žiūrėti. Na. Yra Metropolis su fantastiška, šiais laikais sukurta muzika, tai galima rasti YouTube'e, man atrodo, nežinau kas sukūrė, bet sukūrė kažkas labai gerai. Aš dabar mintinai nepasakysiu, bet čia laikiški autoriai, jauni žmonės, aš taip įsivaizduoju, yra padarę garso takelį tam filmui. Super, labai geras. Tai va, Murnau, žinomas su jo visais vampyrais, Nosferatu, ar ne? Taip. Kaip jis ten vadino, Phantom des Nachts liktai. Jo, ten nakties šešėlis. Kažkas tokio. Jo. Kur ten siaubo klasika maždaug yra. Nes kaip, čiagi mes turim tokį ir pantomimos dalykai, o siaubas labai daug to turi. Siaubas šiaip, nu, kaip žanras, aš jį labai mėgstu ir aš niekad nedrįščiau jį daryti, nes tai yra sunkiausias mano supratimų žanras iš visų. Ir reikalauja žvėriško amato išmanimo, nes viena klaida ir tu žuvęs. Čia yra siaubo filmas. Vieną klaidą padarėt, jums juokinga, basta, nebėr filmo, auditorija nebetikė. Tai yra taip sunku. Tai va, tai Murnau ir siaubas jis yra tuo, kad, reiškia, turi daug nebilaus. Ten tekstas ne taip svarbu siaubo filme, ten vis dar svarbu atmosfera. Taip, tai visą laiką siaubo atmosfera. Na taip, aišku, tu gali, yra kur daug šnekama, suprantama. Bet šiaip jau, jeigu daug šnekos, tai baisu nebus. Ja, žinot, ten iš tikrųjų baisus filmas teko žiūrėti ir pamenu, pirmas apskritai turbūt kino istorijos siaubo filmas yra daktaro Kaligario kabinetas. Tai irgi šiurpus pamenu, kažkada buvau pasidaręs būtent tos seansus, tų senų siaubo filmų ir palyginus su dabartiniais. Na, man ten baisiau ir tas nespalvotas vaizdas dar priduoda savo tokio poskonio. Taip, ir sakau, pantomimą čia daug lemia, nes mesgi, nu, kai mes bijom, tai labai dažnai tai yra šešėliai visokie, tai yra tai, kas pagėžai buvo, ar kur iš viso nesuvokiama. Problema, kad tai beformė masė kažkokia atakuoja tave maždaug gazimą. Bet tas dalykas yra, kad mes bijom, kaip ir dabar su korona, tas pats buvo, mes bijom to, ko mes nematom. Mes neįsivaizduojam to, mes negalim paliesti, mes negalim pamatyti. Tas ir yra mūsų didžiausia baimė, kai tu nematai tos baimės. Arba negalim suprasti. Ar galima suprasti, kad tu nežinai, kas tai yra? Nu, nes mūsų sąmonė, jinai karšlygiškai stengiasi suprasti, visada. Taip. Nu, Rorschacho testas yra toksai, tai jis labai geras to, kad yra rašalo dėmė, kuri nieko nereiškia, nėra atsitiktinė, tik tai taip sulenkė ir padarė, kad būtų simetriška. Ir prašau pasakyti, ką tu čia matai. Ir smegenys ieško analogų ir bando sukurti atsakymą. Nes mes viskam norim duoti atsakymą. Taip, čia labai giliai žmogiškas dalykas. Ir tuo, mano supratimu, remiasi ir kūrybos labai daug. Tuo remiasi sąmokslo teorijos. Tuo remiasi mums nepakeliamas nežinojimas. Taip. Mums nepakeliamas neaiškumas. Aš manau, kad žmogus, protingas žmogus, mano nuomonė, vienas iš proto požymių yra gebėjimas pakelti daug neaiškumo. Jeigu tu gebi pakelti daug neaiškumo, yra neblogai, tada tu neprapulsi. Bet jeigu to vis laiko turbūt viskas aišku, tai tu nuolat vargsi, nes tu steigi norėsi paprastų atsakymų į sudėtingus klausimus ir tada viskas. Bet dabar, kaip tarkim, apie aiškumą, tai žinot, kad kaip, pavyzdžiui, kaip buvo pramonės amžius, kai pradėjo kurtis visą revoliuciją, kai prasidėjo visos fabrikai ir taip toliau, kai prasidėjo visą pramonę, ir yra taip pat kaip kino dešimtmečiai, kurie suformavo patį kiną, kai prasidėjo nuo Čarlio Čaplino laikų ir taip toliau. Gal jūs turite kokių įskirstyti kiekvienos dešimtmečius kino istorijoje, kurie padarė savotišką kaip ir perversmą kiekvienais, tarkim, metais. Tarkim, pradėtumėm nuo pačių pradžios, nuo nebylaus kino, kaip ką tik šnekėjom. Ir buvo kaip Charles Chaplinas atėjo, tada buvo Battleship Potemkin, Sergejaus Einšteino filmas, kuris buvo vienas kontroversiškiausių tuo metu irgi. Ir Jazz Singeris, kai atėjo, kaip prasidėjo visas ta muzika ir taip toliau. Gal jūs kažką išskirstumėt iš tų dešimtmečių, kas jums atrodo buvo tie tokie kaip pionieriai, tas, kas suformavo tą patį kino. Aš labai įdomu mačiau kažkieno prancūzų tokią studiją kino, kad iš esmės broliai Liumjerai sukūrė jau visus žanrus. Broliai Liumjerai, kurdami savo mažyčius, pirmuosius iš esmės, pirmuosius filmukus,
sukūrė visus žanrus, komediją, tragediją, dramą, siaubą, ten, ką nori. Taip. Viską jau jie padarė, taip? Tai jie taip toli užbėgo. Paskui, aišku, prasidėjo ilgas metras, ar ne, kas iš esmės yra ir psichologinis lūžis. Aš manau, kad vis dėlto iki tam tikro laiko, kol kinas nusispalvino ir įsigarsino, tai jis daugiau buvo būtent patraukdavo savo techninėmis naujovėmis. Uh-huh. Nes žiūrėkit, kaip padaryta, taip? Taip. Tengi mes skaitom tas istorijas, kad jeigu nufilmuodavo atvažiuojant į traukinį, tai žmonės bėgdavo iš kino teatro išsigandę, kad čia tikras traukinys. Na, žodžiu, sunku, tu žinai, kad tai netikras, taip. Bet stipriai veikia. Taip. Ir suprasti reikia, kad jeigu aš gal klystu, bet man kažkodėl atrodo, kad vis dėlto pradžioje tie visi kino dalykai buvo rodomi daugiau mažiau mugėse, cirkos. Tai yra, kitaip sakant, tai buvo pramoga plačiai liaudžiai. Sartras liktai sakė, ar Kamiu, kuris iš jų, Sartras gal, kad kinas tai buvo pramoga tiems, kas neturėjo pinigų nusipirkti bilietą į operą. Nu, atseit prasčiokam. Yeah. Prasčiokų menas. Taip. Prasčiokų menas, iš pat pradžių. Ir tiksliau, joks net ne menas, o pramoga. Taip. Nu, turgaus užsiėmimas. Tai kol techniškai, tai paskui reikia sėdėti pilną metrą. Kokia nauja patirtis, kaip koks Peter Greenaway yra sakęs, kad šiaip nėra žmogui normalu 2 valandas sėdėti ir žiūrėti tamsoje vieną pusę. Na, pati savaime situacija, taip? Nu gerai, tai ten vyksta vaizdai, žinoma, tai tu ir žiūri. Bet šiaip iš tikrųjų, nu pati situacija. Tu sėdi tamsoje 2 valandas žiūri vieną pusę. Čia kaip į tašką žiūri. Jo, toks įdomus dalykas. Tai įsivaizduokim, kokie tie būdavo lūžiai. Sako, dabar vat, 1.5 valandos žiūrėsim šitą. Ir kas nors pirmą kartą, ir visi susirenka pirmą kartą į tokį dalyką. Koks stiprus, tai apie ką jie žiūrėjo, tai jie gali ir neprisiminti paskui. Jiem buvo pats įvykis, svarbus pats buvimas, tokia aplinkoje, kaip mum nueiti, nežinau, į restoraną, kur be šviesų. Bet čia tas pats, jiems turbūt buvo tas pats, kaip, nežinau, kaip šunį pamatyti kažkokį naują, kaip mašinas, kad gal, tarkim, kad judantis paveikslas realiai yra. Taip. Ir ta žmonės, tiesiog, ta nežinomybė, tu nori paaiškinti, kaip mes ką tik šnekėjom, kad wow, juda vaizdas ir kažkas vyksta jame. Taip, ir paskui dar po to turinys jau atina irgi egzotiškas, ar ne, ten koks Paryžius nufilmuotas, kuriam tu nebuvai niekada. Arba ten, na, vėlgi atgyja skulptūros kokios nors, tai vis stebuklai vyksta. Ne? Taip. Paskui atsiranda garsas, vėl stebuklas, ir aš žinau, kad negarsinio kino žvaigždės prarado savo populiarumą kai kurios, nes jų balsai pasirodė žmonėms negražas. Tu buvai žvaigždė ir nieks nežino, koks tavo balsas. Tu prabilai ten kažką, tai paklausi, o Jėzus, tai jis buvo toks seksy, o dabar visai ne. Tokie dalykai atsiranda. Bet šitas pats čia dabar, šiais laikais yra atvirkščiai. Šiais laikais yra, kad dainininkai, kurie su geru balsu ateina vaidinti, pamato, kad tu nemoki vaidinti ir tada praranda susidomėjimo jais. Nes balsas irgi yra labai svarbi dalis. Ir absoliučiai, absoliučiai. Nu, tai mes visas jūslės, ar ne, mes per visus. Tai man atrodo, paskui atsiranda spalvos. Tai čia kažikas, ar ne? Einam žiūrėti spalvotą. Aš kaip vaikas žinau, ką reiškia pamatyti spalvotą televizorių pirmą kartą, nes mes tai tokio neturėjom, buvom labai neturtingi ir tik turtingi žmonės galėjo nusipirkti spalvotą, tai tu eidai pas kaimynus pažiūrėti spalvotą teliką. Arba jeigu kaime vienas žmogus įsigyja, visas tai, kaimas to žiūri. Tai va čia tas, kol dar tas. Ir aš žinau, kad Akiro Kurosava, kada jisai darė, kas ten buvo? Dabar pamirštu pavadinimą, buvo pirmas jo, ar dodeskadenas, ar kuris buvo pirmas spalvotas. Dodeskadenas, atrodo, spalvotas. Pirmas spalvotas kinas, reiškia, jo filmas. Ir matosi, kaip režisierius, didis režisierius, Rošomoną padaręs, genijus kino, kaip jisai vargsta su spalva. Kitaip sakant, kiek daug dėmesio jis staiga skyrė spalvai, nes jis gavo spalvą, ar ne? Ja. Tai jis privargė su drabužiais, ten viskas perspausta. Jo? Tai rodo, kad tai yra svarbu, tai yra labai didelis lūžis, įvykis. Netgi didžiam kino kūrėjui, kuris šiaip jau neturėtų daug rūpintis, jam pasakė, nu dabar sako, gerai, darysim dabar mes spalvotą. Nu tai darom, tiesiog bus spalvotas. Ne, o jis bus spalvotas, aš kažką turiu daryti kitaip. Tai va tas man įdomu yra. Ir po to jau manau, kai visas tas susistovėjo, tai tada jau daugiau mes pradėjom kalbėti apie turinį ir ką nors kitą. Manau. Bet aišku, turinys kartu keliavo, tai čia aišku, čia yra tik tai,
kaip sakyt, man atrodo, kad va, technologijos, šiaip technologijos kine iki dabar yra svarbu. Na, mes ir dabar einam žiūrėti, ir Huxley teisus savo Brave New World rašydamas, kad ateis diena, kai ten visiais pažiūrėti, kiek plaukelių jiems pavyko tiksliai nupaišyti, ir kaip jie gyvai atrodo tie plaukeliai. Taip. Tai realiai mes taip ir einam dabar žiūrėti. Specialiai efektai, nežinau, kas bėgantis kustų ašmenimis ar ten kas. Taip. Bet, pavyzdžiui, tas pats, tarkim, kaip sakot, kad nu, tos technologijos vis tiek yra, bet tai tarkim... kartu eina. Žodžiu, čia turiniai vystėsi ir technika. Tai du dalykai, kurie, nu, kartu. Bet yra tokio, kad ant vietos gimsta kažkas naujo. Pavyzdžiui, Kubrikas labai daug savo filmų, tiek kai buvo Shiningas, tiek kai buvo Full Metal Jacket ir kiti jo filmai, ypač Odyssey Space, jisai matydavo savo viziją ir jisai sakydavo tam, nu, tam, kas filmuoja, filmuotojai, maždaug kaip turėtų būti. Ir simetriškai. Jo, simetriškai. Ir jie ant vietos kurdavo lenzus. Ir jie yra sukūrę daug objektyvų. Čia kas kita. Kubrikas yra iš viso, kaži kas. Mano, absoliučiai, aš manau, kad visi, jeigu reikėtų sakyti, tai Kubrikas ir Kosmos Odisėja, tai yra tas filmas, kurį aš laikau geriausiu, ką aš gyvenime esu matęs. Kubrikas, negana, kad tas, ką jūs sakot, buvo gaminami maketai, ten kokie dailininkai buvo salami. Ten kiek yra nepanaudotų dalykų. Sunaikinta. Ir taip, paslėpta ten. Ten yra taip techniškai daug padaryta, bet šalia vat, ir turinys, ar ne? Tai va, mes sujungiam dabar šnekėdami tas technines inovacijas ir stebuklus ir vis dėlto. Bet jis net ir dabar, jeigu pažiūrėjus, tu nepasakytum, kad jis buvo išėjęs 69 metais. Kino teatre praeitais metais kaip tik buvo seansas Kosminis Odisėjas. Aš nežinau, gal 5-6 kartą žiūrėjau, tai įspūdingas vaizdas, ypač dideliam ekrane, ir ten dar 4K restauracija buvo, restauruotas vaizdas, tai tikrai įspūdingas reginys. Aš turiu savo, aš turiu nuotrauką, esu nusifotkinęs prie HAL, prie to. Prie kompiuterio šitą. Tai labai smagu. Nėra didelis, tilptų čia. Taip, čia vadinasi vienas iš tų pirmųjų, kuris įkvėpė kitus kino kūrėjus kurti filmus apie plėšimus, tai būtent The Killing Kubriko. Nes aš jį tik tai parodoj mačiau, nes aš buvau milžiniškai Kubriko parodoj ir ten aš sužinojau daug ko. Na, nes aš jau nelabai ir nėra, kad aš taip pulčiau labai domėtis, kaip ten tie žmonės gyvena, kaip ten galvoja. Man svarbiausia, ką aš matau. Tai klausimą dabar tokį turiu, mes vis tiek kalbėjom apie tą šiek tiek senesnį kiną, apie dešimtmečius, kurie galbūt suformavo kiną, o jūs turit kažkokį savo patį mėgstamiausią dešimtmetį kine, kai jau jūsų patys mėgstamiausi filmai pasirodė, gal priežastis yra, kodėl šitas būtent dešimtmetis jums yra pats mėgstamiausias? Čia toks sudėtingas klausimas, nes ką, taip. Pirmas impulsas būtų sakyti, vis tik tai naujoji banga, neorealizmas, visi ši, Desika, Viskontis, Felinis, Antonionis, visa šita hebra, nes ten kas ypatingai, ir būtent tie urbanistiniai, kaip Antonionio ar Raudonoji dykuma ar kas nors, ar Lanotė, ar ne, naktis, kur nu, šedevras, tai yra toks, taip apie mane. Tai, žinai, ir, nu, nes tu tą patį dėsi, Milanas man patinka, dukra ten mokėsi, tai aš ten būdau, ir jis industrinis, jis yra, Milanas yra Kaunas, Roma yra Vilnius, labai atitinka, ir santykis panašus, na, vis tik tai mažesniais masteliais, ar ne? Ir tada ten tuose filmuose kažkaip jaučiamas kažkoks toks, kaip čia pasakyti, tokio šviežio pasaulio, tokio, žinot, kaip polietaus, kaip dar tik tai, Dar nulyja ir dar viskas taip vat, blizga ir dar šviežia ir dar auks, dar bus. Nėra pavargusio pasaulio įspūdžio. Nu, ir tas pats Felinis su savo, ten, su savo kritika, labai aštria kritika iš tikrųjų, ir ironija, ir taip. Kitais dalykais. Arba Viskontis, kuris, aš nesakyčiau, niekada nebuvo naujoji banga kokia nors. Aš tai manau, kad jis stovi iš viso tradicinio, visiškai tradicinio to karinio, karo laikų kino. Bet jis masto jau kitai. Jis permasto, jis yra šis didis filosofas kine ir vėlgi jo... Iš tikrųjų, mėgo filosofuoti tais laikais ir tas pats Pasolinis su savo... Šitą aš nepaminėjau, va, ir šitie žmonės, ir Britai tuo metu, jų naujasis kinas, ir daug kur, ir prancūzai, ir
Ir Godaras, ir Triufo. Melvilis. Godaras iki tol, kol jis pasidarė komunistas. Va čia geras pavyzdys, kai pasidarė komunistas, tai Dievas talentą atima. Tai va, nelyskit į komunizmą. Bet tarkim, kaip jūs dabar kalbat apie Europos, prancūzų, italų kiną, tai kaip manot, kuris iš tų šalių, arba Afrikos, arba Azijos, tarkim, tų paties, kuris prisidėjo prie kino vystymuose, kaip mes kad šnekėjom, kuris dešimtmetis, tai maždaug kuris šalis, nes pavyzdžiui, Afrika yra viena iš daugiausių šalių pagaminanti Čia mes, kai kalbam iš viso, mes, kai sakom pasaulis, apskritai šnekant apie viską, mes iš viso diskutuojame. Mes nediskriminuojam. čia yra, mes diskriminuojam automatiškai, nes mes visada kalbam tik apie Viduržemio jūros civilizaciją ir na, ten kokius 100 km aplinkui Vilnių ir 100 km aplinkui Romą ir kokį dar Paryžą ar Berlyną. Taip. Ar ne? Visur kitur jau visas kitas pasaulis. Ir aišku, aš mėgstu vis dar žmonės siaubinti, sakyti, gerai, tai kas pagamina pasaulį daugiausia filmų? Kokia industrija? Ne Hollywoodas-gi, tiesa. Nigerijų daugiausia taip, filmų. Na, taip, taip, Nollywoodas. Ne, tai tam... Nollywoodas. Mes jie tam, jie belekaką nufilmuoja, ten gali užsidaryti. Jo, bet ten irgi kažką padaro ir ten mes nežinom. Aš skiriu laiko kartais, aš skiriu laiko ir kurį laiką buvau vieną dieną paskyręs, tai knisausiu po Nollywoodo produkciją, man buvo įdomu, ką jie ten... Bet ten serialai daugiausia, nes didžiuliai Afrikos dalys. Taip. Ir taip, ar buvo inovacijų iš neeuropinio kino, tai mes tik tai, aš sugebu pasakyti, japonus. Nu, greičiausiai buvo ir ne japonai, buvo ir kažkas kita, bet tradiciškai pas mus atėjo japonai. Atėjo Kurosawa, atėjo Ozu, atėjo visi štai Tokyo Story, tas... Kabayashi, pavyzdžiui, irgi su savo Harakiri. Jo. Harakiri, tai Japonija. Harakiri šiam antrų metų, pas samurajus. Taip, ir tai mes mažai žinom, aišku, tai ir tą jai tuo metu jau darė, nes iš kurgi negalėjo stebuklingai dabar atsirasti tokie puikūs filipiniečiai, kaip mes matom juos šiandien, taip. Tokie puikūs tajai, kaip mes matom juos šiandien. Ne, Veras Atakulis ir Sasanatjengas ir panašus į juos. Tai, nu, stebuklų nebūna, jie kažkokios tradicijos turi. Etiopijos ar yra koks nors kinas, nežinau. Bet tiek japoniškas, kaip sakėt, kinas, tai japonams skritai po antro pasaulinio karo jie labai, labai įsigavo. Jie taip šovė viršų su viskuom, ką jie bedarė, tiek pramonėje, tiek kino industrijoje, tiek kitose. Atsižvelgus, kad pralaimėjo dar karą. Jo, nu, jo, mes nežinom, čia sudėtingi dalykai, kodėl kas nors įvyksta, kaip Greimas klausdavo. Svarbiausias klausimas yra, kaip kas nors įvyksta. Kaip kas nors įvyksta. Bet tas ir smagumas, kad tu nežinai, kas gali veikti. Tai va, kalbant apie seną kiną, dažniausiai žmonės vengia seno kino. Man nuomonė, kad kaip tik senas kinas yra tas geras kinas, nuo kurio viskas susiformavo ir dabar, kaip jūs tas buvo minėjęs, viskas yra atkartota, tik kitokioj formai. Tai kaip manote, kodėl žmonės, na, apart to, kad tai yra senas kinas, kodėl vengia žiūrėti seną kiną, bet jisai visgi yra vertas dėmesio? Jis yra vertas dėmesio, bet mes esam toks daiktas, mums patinka, kai šiuolaikiška, kai spalvota, kai gerai spalvota, ar ne, kokybė gera, garso vaizdo, HD 4K, 8K mums geriau, vis tiek yra smagiau, kai rodo mums atpažįstamus daiktus, kai herojai filme turim kokį mobilų telefoną, tai mums aišku. O visą kitą mums jau tokio pasidaro egzotiką, ten kas seniai buvo, bet aš va, grįžtu prie to, kaip jūs sakėt apie laikotarpį, kur man patinka. Tai viena vertus, aš paminėjau tą laikotarpį, bet kita vertus yra ir kitas laikotarpis, yra broliai Koenai, yra Jim Jarmušas, yra visa šita amerikietiška hebra, kur man Gasas Van Zantas, kur aš manau, kad čia irgi stebuklingas kinas sukurtas ir aš nežinau, kur man geriau, kur aš geriau jaučiuosi, ar tarp Jarmušo, Gaso Van Zanto, brolių Koenų darbų, ar tarp šitų žmonių. Tai aš tai viską valgau, man tai viskas tinka, aš žiūriu iki, nuo visiško totalaus avangardo, kur sakiau, kad nieks daugiau nesupranta, kaip galima tą žiūrėti. Iki normalios komercijos, kur irgi viskas yra gerai, jeigu man tokia nuotaika. Tai aš manau, kad žmonės renkasi kaip patogiau. Žiūrovas visą laiką eina kaip patogiau. Ir žiūrovas mėgsta atpažįstamus dalykus. Aš galiu paprastai pasakyti iš savo laidos pasivaikščiojimų, kur, mano supratimu, įdomiausia šių metinė laida, nepaisant nieko, vis tiek yra su Jimmy Wales, kuris sukūrė Wikipediją, nes tai yra mums retas personažas. Iš retai būna toksai, mes retai jį galim paklausyti, bet žiūrimumas pats mažiausias, nes kalba angliškai, maža kažkoks Wikipedija, mums rūpi savi.
Tai taip ir žiūrovai rūpi tai, kas jam patogu yra, kas yra aišku, kas yra spalvinga labiau. Na, mes esam tokie žmonės. Bet jūs kaip čia grįžtat, vis tiek mes grįžtam prie tos pačios pirminės minties, kad žmogus viskam bando duoti prasmę. Taip. Ir tas dalykas yra, kaip ir pats sakot, kad yra toks žmogus, kuris sukūrė Wikipediją ir mažiausias peržiūros niekam neįdomu. Tai lygiai tas pats yra ir mums, kaip šnekiam, kad ir svarbu garsas, vaizdas. Mes kaip išleidom, čia mūsų bus dabar, nežinėjom, kelintą laidą, bet mes iš pradžių neturėjom problemų su garsu, nes nesam niekada dirbę, tik su filmavimu esam dirbę. Ir esmė tame, kad žmonės mumis baisiai kritikavo dėl garso. Mes jau atsiprašinėjome, sakėm, kad mes nieko nežinom, mes patys bandom viską daryti, bet mūsų turinys buvo geras, mes tai bent manom. Mes tikrai stengiamės, mes ruošiamės ir toliau, bet vis tiek žmogui yra nesvarbu, kaip ir man viena draugė pasakė, kad sako, tu neturi dabar kaip neįteisęs daryti su blogu garsu. Tu tiesiog negali daryti blogos kokybės, nes mes esam pripratę prie geros kokybės. Ir tas dalykas, kaip jūs sakot, jūs viską valgot, dabar žmonės jau turi teisę pasirinkti, nieko nevalgyti, jeigu nenori. Ir tai yra jų pasirinkimas. Tai va, viskas yra ateina ant to, kad tiesiog žmogus negali suprasti to, ko jis nežino arba nesupranta tiesiog. Ir sakau, čia vis tiek, ir ką jūs darote tam tikrą prasme, vis tiek tai yra šou. Ir šou yra toks dalykas, jis turi būti kaip įmanoma geriau valgomas ir kokybiškas. Taip, kaip tai pasakė. Tai yra normalu. Taip. Tas, kad tu ten kokį tai deimančiuką turi po stalu pasislėpęs, na tai nieks ten neįsilgai jo ieškoti, jeigu tu taip. Neparodysi kelią iki jo. Normalus dalykas. Aš tai manau, kad taip ir reikia. Ne, tai aiškus, nes jeigu nesakys, kas blogai, nebus kritikos, tu negalėsi tobulėti. Ne vienas režisierius be kritikos negalėsi. Jo, bet dabar tas yra gerai, dabar su socialiniais tinklais, ir aš juos visą laiką giriu, nors atsit socialiniai tinklai mus visus su jais pražudys ir padarys zombiais, bet aš tai manau, kad yra žiauriai geras dalykas, nes aš turiu krūvą patarėjų, kurie man pasako, kaip reikia daryti, ir nu, kai kurie piktai, kai kurie ne, bet vis tiek jie padeda labai tie žmonės man. Tai čia yra didelė vertybė. Į kritiką reikia iš tikrųjų atsižvelgti, tie žmonės, kurie galvoja, ne, jūs nieko ten nežinote. Aš geriau žinau, tai na, toks žmogus toli neeis, iš tikrųjų. Išskyrus, jeigu jis yra diktatorius Lukašenka, na, tai nebent, jisai jis toli. Arba no, Šiaurės Korejos lyderis Kim Jong-unas. Tikėtina, kad jisai jau ne lyderis. Paradoksas, kad tai, jis vadinamas lyderis, ne lyderis yra, jis vagis. Lyderis tas paskui prie žmonės eina. Bet jeigu mes kalbame apie vagis, taip tokia, mes kaip einam jau dabar į dar naujesnį amžių, kai atsirado tos pačios, kaip ir minėjot, VHS tos kasetės. Ja. Tai Darius turi irgi, kadangi jisai buvęs tų laikų vaikas, kaip sakoma. Tai... Jo, jau barzda žilsta. Jo, iš tikrųjų, jūs ir kalbėjote apie VHS'us, kad įgarsino tam tikrus filmus pogrindyje ir panašiai. Tai aš irgi prisimenu tos laikus, kai tėtis gavo ten iš kažkur, turbūt iš kažkokio turgaus. Tą grotuvą ir pirmą filmą, kurį pamačiau, tai buvo, nu, tiksliau, ne pamačiau, o pamačiau, kad jisai žiūri, tai buvo Košmaras Guobų gatvėje. Ir man buvo 5 metai gal ar 6, rodos 5, aš atėjau, pamačiau Freddy Kriugerį, aš jau ne pirmą kartą šitą pasakau, bet iš tikrųjų čia įsimintina istorija, aš tiesiog apsisiusiojau ir nuėjau miegoti. Tikiu. Ir paskui suformavo to. Jo, bet tokius filmus dažniausiai... Jo, atkruoju savo rodą adą į mirtvę. Встанут и зашагают по земле. Арнольд Шварценеггер. Киборг-убийца. Viešpatė. Tai čia Terminatorius buvo. Kultūrinis nusikaltimas yra šitas balsas. Kultūrinis nusikaltimas, šitas garsinimas. Čia yra genocido pradžia. Čia nejuokinga. Bet tekdavo žiūrėti, nes nuomas būtent tokius siūlydavo. Ir dažniausiai, nu, kiek pamenu, kaip tėtis paimdavo ten Terminatorius visokiausius, ten Hongkongo, tie Džono Vu, tarkim, bajevykai visokie, kur būdavo ten. Kur lipdavo sienom. Taip. Lipdavo sienom. Jo, bet kažkaip įsiminė, o gal jūs susidurėt su to, kokius filmus lietuvių dažniausiai tais laikais, kaip VHS'ai buvo ant bangos, žiūrėdavo? Tai aš tiksliai žinau, kadangi mes to užsiėmėm, tai mes iš pradžių pogrindyje tas vyko, o po to jau kooperatyvai veisėsi ir leidomės mes į trasą ir taip kaip mes vadinam. Legaliai. Turėjom visokius ten video kooperatyvą ir panašiai. Tai mes rodydavom, turėjom salytę, tai viskas aišku buvo, ko žmonėms reikia, tai to, ko ir dabar pramogų reikia.
O kai ateidavo vėlus vakaras, tai reikėdavo ir pornuchos. A čia kaip amerikiečių rodėm ir aš ją garsidau. Aš pamenu, S raidėta visą laiką, kai mama išeidavo, įsijungi TV 6 arba TV 3, ar LNK yra S raidė, jau mama išėjus yra ir taip tyliai žiūri. O, tik, čia kas kita, nepainikite pornuką. Aš nežinau, net ne pornografija, bet pornuką, tai yra visai blogai. Ai, nu tai ten jeigu taip... Čia kaip žinot, šitam filmas, kur sėsis The Departed, infiltruoti, ten Jackas Nicholsonas, kai sėdi kine ir ten rodo tiesioginė prasme pornuką, tai pas juos ir dabar veikia šitas dalykas. Dažnai būna tie 3X, tik kino teatrai rodo, tai jūs irgi rodydavo? Ten. Mes tokį rodydavom tokius dalykus. O kaip kontingentas atrodydavo? Pagyvenę, netgi labai pagyvenę vyrukai ateidavo. Kuriems jų yra problemos su tam tikras dalykas? Aš nežinau, ar jiems yra problema, aš dabar esu šitam amžiuje greičiausiai. tai, nu ką aš galiu pasakyti, aš manau, kad mums tada atrodė, mes buvom visai jauni. Tai jums atrodo, kad tokia ateina. Tai viskas nu, su to gerai. Aš taip tik paturiu klausimą su veičias. Arba jeigu... jaunimėlis labai žalės dar irgi. Nu, kad papą pamatyti. Nu, tai čia vienas dalykas. Gal kur tu daugiau rasi? Gatvė negaus. Bet pavyzdžiui, tarkim, kaip kalbant apie veičiasus, kaip Darius buvo veičiasai, mano, kai aš gimiau, buvo veičiaso pabaiga, DVD pradžia, Blu-ray pradžia, kai jau Blockbusteris jau dar buvo ant bangos, ir dabar yra Netflix'as, platformos visos. Ir dabar šių dienų gimė vaikai, jie nežinos jau tų DVD, nei tų Blockbusterių, jie žinos, kuris Netflix ir platformos, kurios yra pasiekiamas. Tai mano yra klausimas toks, taip tik kaip aš Darius, mes visai, kai turime savo irgi Instagram'o paskyrą, socialinę mediją, ir mes galvojame, kokius, ką dalintis, kokius serialus, kokius filmus, ir visą laiką Darius nori dalintis senu geru kinu. Ir aš sutinku, man irgi patinka senas geras kinas, aš pats dar nesu tiek matęs, nes dar per jaunas ir laiko netiek daug turiu, bet yra tas dalykas, kad ar galima sakyti, kad senas kinas, o kaip ir sakė Darius, yra geresnis negu naujas ir kad yra privaloma pažiūrėti tuos senus filmus žmonėms, jauniems žmonėms, kurie dabar turi visiškai kitokį socialinį supratimą apie pasaulį, apie gyvenimą, nes jie neaugo su tom problemom, kaip mes augom. Mūsų didžiai geriausia diena, kai mes būdavo maži, būdavo išeiti prie krepšinio aikštelės ir visą dieną žaidžiam. Dabar ta pati krepšinio aikštelė, kaip prisakiau iš Palangos, kaip mūsų tipiks operatorium, jinai yra apžėlus. Komunalinis keisdavo tinklelius kas pusę metų, nes ten jis nuvarydavo jodai, nes mes ten žmonės tiesiog mėtydavo. Dabar tie patys stovo po 5 metus, nes tiesiog nebėra ką žaistų, nes visi žaidžia per PlayStation'us virtualų dalyką. Tai ar žmonės jauni turi žiūrėti tą seną kiną, kad suprastų, nes jiems dabar yra nebe tas, jiems tas senas kinas yra kaip seniai jau visiškai. Nors jis yra geras ir, pavyzdžiui, net yra tokių veiksmų filmų kaip The Heat, Star Wars, tai patys, kurių efektai tų laikų 77 metų yra žymiai geresni negu dabar, kokie Transformeriai tai patys, nu tai popsiniai filmai. Tai ar verta jauniems žmonėm kažkiek pasigilinti, ar jiems jau jie yra prarasta karta? Aš nežinau. Man atrodo taip, kad geras kūrinys jisai lieka, nepriklausomai nuo nieko. Nu, Botičelis piešė labai seniai, bet vis tiek žmonės važiuoja žiūrėti. Ir jauni žmonės irgi, ne? Ir deda Instagramą, kad buvo pažiūrėti Botičelio, tiesa? Taip. Nu, tai viskas reikia. Tai vadinasi, jis kažką gerą padarė. Tas pats su kinu, stiprus dalykai išlieka ir tiems, kas domėsis, jie vis tiek juos pasižiūrės. Ką aš galėčiau pasakyti, tai kad man atrodo, ką svarbu suprasti, kad na, yra kinas kaip pramoga ir yra kinas kaip kalba tam tikra. Kitokia kalba. Tas apie tai, mano nuomonė, truputį per mažai kalbama. Apie tą, va, ką aš pačio pradžioje sakiau, metaforiškumą. Kai tu pradėjai suprasti, kad yra metafora. Taip. Kai tau ten metų, aš nežinau, ten 12 ar kiek, ir tu žiūri Antonionį, ir tu galvoji, kuš čia. Ir va. Ir tau neaišku, tai kitas sakytų, čia šlamštas, ir nesigilintų, kas čia. Galvotų, kad čia nesąmonė yra. Taip. Bet gal verta pagalvoti, kad čia nėra nesąmonė, čia tik aš nesupratau. Mm. Ir gal jeigu aš bandyčiau dabar padirbėti su savim ir suprasti, tai man nuo to būtų geriau. Čia tas pats, kaip man išmokti naują kalbą. Kokią nors ten ispanų, ar ką nors, ar lenkų, ar ką. Tai ir bus mano galvai naudinga ir šiaip pasaulio matymui, ir aš būsiu įdomesnis žmogus, ir protingesnis žmogus, ir šiaip įdomesnis kitiem būsiu, jeigu toks tikslas, arba pačiam savo, jeigu toks tikslas.
Tai žiūrėti, sugebėti paieškoti kine, kad šiaip jau tai yra didžiulis kiekis skirtingų kalbų. Režisieriai, kurie kuria savo kalbą, labai savitą santykį su žiūrovu visiškai. Ir dėl to žmonės jos mėgsta. Čia tie visi nišiniai dalykai, ar ne? Nu, bet koks nors Jim Jarmušas jis irgi turi savo kalbą. Tarantino netgi turi savo Taip. Kalbą, mes galime sakyti. Per smurtą netgi, arba per grubų kokį žodelį. Jo. Ir todėl įvertinti būtent savitumą, ne? Kad man kažkaip kitaip reikia prisitaikyti prie šito. Taip. Ne tik tai popkornai, guliu kėdėj ir viskas, ir turi viskas į mane įt automatiškai. Čia yra Netflixo problema, mano požiūriu. Ir ta problema yra dviguba, jinai viena vertus vat tokia, kita vertus, kad ten apsieinama su vis mažiau žodžių. Yra vis mažesnė. Ar kas nors darė tyrimą apie žodyną, apie šiuolaikinio kino žodyną? Na, kiek yra naudojama konkrečiai žodžių? Skaičiumi. Skirtingų žodžių turiu menį. Žinom, kad Wolf of Wall Street turėjo, Leonardo DiCaprio turėjo daugiausia pasakyto žodį fa 470 kartų. Jo, bet aš turiu menį ne tą, o tą, kad žodžio įvairovė. Ta aš turiu menį. Nes žodis kažką reiškia. Taip, jis yra pasaulio prasmės nešiotojas. Tai jeigu jų vis mažėja, nes ką aš stebėjau, kai garsindavau filmus, tai aš stebėjau, pavyzdžiui, Adamsų šeiminėlį nespalvotą versiją su Taip, John Aston ir Carolina Jones, šekspyriškos visiškai kultūros anglų kalba ten buvo. Tai aš sakau kaip kalbininkas jau. Ir kai jau buvo tesinys spalvotas, ten kalba iš karto smuko, nes atseit norima prisitaikyti prie auditorijos, kad visiems viskas būtų aišku, ypač tarptautinė auditorija, nes visi mes kalbame tą globiš, atseit tokia keista anglų kalba. Ir netgi britai, jie šiaip jeigu nori būti su tavim draugiški, tai jie supaprastina savo kalbą su tavimi kalbėdami. Šiaip jau išsilavinę britai. Taip. Turėkite, bičiuliai, tai omeny ir žinokite, kad jeigu britai perėjo į kažkokią jums labai staiga nesuprantamą kalbą, tai jie iš jūsų šaipos ir jūsų negerbė. Ir laiko, kad jūs durnius. Ir neverta su jumis paprastintis. Tai yra įdomus momentas. Tai va šitie visi aspektukai, jie padeda suprasti kai ką daugiau šiek tiek. Ir aš manau, kad yra nususinta kalba. Būtent anglų kalba pirmiausia, apie tai aš kalbu. Aš nežinau, kaip pasikeitė, japonų kalba, nes aš apie jokio supratimo neturiu. Ar tajų. Bet anglų aš matau. Ir aš, kai garsindavau filmus, aš mačiau tolyn blogyn su žodžiais. Jie vis paprastesni. Tai kai mes mokomės anglų kalbos iš Netflix'o, tai turėkime omeny, kad tai yra labai skurdi anglų kalba. Ir ne ten jos reikia mokytis, ne iš Netflix'o. Ir iš tikrųjų, kalbant apie kalbą, tai ne tik anglų kalba, bet ir kartais būna kitose šalyse, kaip išeina filmai, tai būna tie skoliniai, būtent iš anglų kalbos kažkokiai terpti į pokalbį ir tu žiūri ir galvoji, na, blemba, šitie filmai turbūt yra, na, pritaikyti tiesiog pramogai, tikrai ne tavo lavinimui. Tai pramoga labai gerai grįžtant ir manau, kad reikia atsigulti su popkornais ir kartais tiesiog. Bet šalia to pagalvot, kad šiaip yra ir įdomesnių dar dalykų, gal man kartais pasidomė ir gal man patiks. O ten pasaulyje jau yra dideli, ten galima ilgai kuistis. Bet žodžiu, įdomesnis gyvenimas tampa, štai ir viskas. Na, kaip kitaip pasakyti. Ne, tai tas tiesa, bet pavyzdžiui, yra, tarkim, kaip sakot, Netflix'o kalba nėra labai plati, aš sutinku su tom, nes ten yra daroma labai labai plačiai auditorijai, kad prisitaikyti. Bet tarkim, yra kaip tokia kaip HBO platforma, kurioje yra žymiai rimtesni jau projektai. Ir jų, pavyzdžiui, kalba, aš manau, tikrai yra daug turtingesnė, nes pas juos yra žymiai labiau lavinamos tam tikros specifinės temos, kur Netflix'as niekada nedarytų. Nu, seniai jau veikia HBO, yra senas dalykas. Viena seniausia, jeigu ne seniausia platforma. Taip. Kalbant apie sopranus, jūs esate garsinantis sopranus, tai tiesiog prisiminiau, žiūrėjau per YouTube ten kelių žmonių analizę sopranų, bet žmonių, kurie supranta tikrai tą kriminalinio elemento kalbą, būtent apie kiekvieną seriją analizavo ten po valandą vos, ne? Tai žinot, aš supratau, dėl ko šitas serialas apskritai yra įvardinamas kaip geriausias visų laikų serialas arba turintis geriausią scenarijų. Nes ten viskas iki tobulumo ir viskas natūraliai pateikta. Tai jo, HBO. Hebra, aš papasakosiu, aš buvau pas sopranus. Visiškai atsitiktinai. Niujorke 7 atrodo aveniu. Aš einu ir kažkoks
reiškia, antikvariatas. Didžiulis, sako, ir prašyti mes užsidarom, čia viskas pigu. Šiaip galvoju, žiaisiu pažiūrėti, kaip atrodo antikvariatai vat, pasaulio sostinėje. Kokie ten antikvariatai? Taip. Aš einu į vidų, sėdi sopranai. Bet konkrečiai, ta hebra sėdi, jie, tie žmonės, ta, tik tai ne New Jersey šiuo atveju mafija, bet New Yorko mafija. Taip. Italai, vaizdas toks, žiedai taip, kalba taip, viskas taip. Su treningais irgi? Mane ir kažkaip, jie ten su tai savo, nes ten nes treningais, o su dizaineriu drabužėlį. A, nes tie, kur gatvėse, tai jau labiau ne, čia ne gatviniai. Čia dėdės. Ir reiškia, ir tas kažkoks turbūt, nežinau, kas jis tenai, tai čia maždaug iš kur tu, sakau, aš iš Europos, žinai, sako, tu nepanašausi turistą, žinai, okei, okay, sakau, žinai, man tam šiaip įdomu. Policininkas. Aš ką tik išėjai išbijau, buvau, tai aš irgi su švarkeliu, viskas tvarko, aš ne turistas, nes jo. Tai sako, tai kad čia, tai jis nusprendė, kad aš koks tai turtingas turbūt ir dabar kažką daug pirksiu, tai jis sako, tai palauk, sako, aš čia dar tik tai pažiūrėti noriu. Aš tavo pradžiu specialiai, viską normaliai, jis mane vedosi į liftą, vidinis liftas, liftas išmuštas minkštą medžiagą, kad garso nepraleistų, liftas. Tam, kad aš važiuoju tam lifte, jis va minkštas veltinis. Maža ką, jeigu žudytų klientą. Maža kas. Aš važiuoju tam lifte, galvoju, du dėko savo, pakylami viršų ten sėdi, dar keli hebrantai, kalbasi itališkai, tarpusavyje, jis mane vedžioja, jie tai pasižiūrėjo, aš ir aš atidžiai sakau, ne apie mane kalba, viskas ok, nes aš tiek dar galiu suprasti, ką jie kalba. Jo, tai man buvo tokia įdomi patirtis, judesiai, kalbėjimo maniera, tam tikri, sakau, žiedai įvairūs, apsirengimas, nuostabu, tai sopranai visiškai tiksliai tą yra nuėmę, kaip tai veikia. Toks geras derinys tarp chamizmo ir atseit turto, žinai, tarp purvo ir tarp blizgesio, tarp iš esmės visiško socialaus elgesio ir tarp kažkokio tai ką vadina, jie, žinai, dignity, ar ne, tas, reiškia, toksai, nu, svarbiausia, kad bosas būtų. Bet jis nebijojat. Kad turėtų garbę, ne? Taip. Tas sopranas, sakyt, nuolat skamba, with due respect, ar ne, tie visi dalykai. Bet jis nebijojat, vas jis matys, kad turbūt buvo sopranas iki to laiko. Tik ką man bijo, tik ką jie man padarys? Tik liftas nustebino. Liftas tai nustebino. Nebuvau matęs iš vidaus veltinių išmuštą liftą, kad garsą nepraleistų. Bet gerai pasidarbavo Davidas Chase'as kurdamas, nes jisai ir pats iš tos aplinkos turi. Taip, iš New Jersey. Taip, būdavo tas, kad patys mafiozai šiaip sako, galvoja, kad turėjo žiūrkę viduj, nes ant tiek buvo atkurta sopranai, ant tiek konkrečiai. Nu, bet jau, kad sako... Sunku rasti, dėvę, tengi nieks nevien. O ir New Jersey's irgi lygiai taip atrodo, kaip jie ten rodo, jis toks pats. Mes gyvenu New Jersey ir tam iš tų kvartalų vienams, ten labai fainai. Ir kas dar malono, ten yra tokia scena, kai, nepamenu, kuris ten personažas, bet vis tiek šneka, kaip Godfather krikštatėvi žiūri, ja. Ir ten sako, jie mane vėl įtraukė. Tai čia pradžioje, čia... Taip. Čia pačioje pradžioje, čia Stevenas Van Zantas. Stevenas Van Zantas pasirašė kontraktą su sąlyga, kad jis niekada nebus rat filme. Tai kaip jau? Šiaip jisai yra muzikantas, jis nėra gangsteris, bet jisai New Jersey'nis bičas ir jo kontraktė buvo ir jis nevaidins niekada išdaviko. Mhm. Tai jaučiat kaip giliai, kultūriškai taip, tai yra. Taip, tai labai tai, giliai. Tai ką norėjau pasakyti, jog krikštatėvis, vat, pavyzdžiui, kai sopranų žiūri, tu matai tikrovę, o krikštatėvis tai yra romantizuotas tas vaizdas ir po jo pasirodymo, vat, kaip šitam serialė parodė, kad visi gangsteriai čia jiems buvo kaip vos ne Biblia. Jie žiūrėjo, norėjo taip elgtis, nes iki tol taip. Jie šiek tiek kitaip elgėsi. Taip, sutinku. Tai čia kinas padarė tą. Bet mes, ir svarbiausia, kad ką dar, manau, iš tos mūsų ilgos kalbos ir mano žavingo pasakojimo apie septintą vienių reikėtų vis tiek prisiminti, mes kalbam apie banditus. Tokių žmonių, jų vieta kalėjime, jų neturėtų būti, jų idealizavimas yra klaida. Norėjimas jai sekti yra totalus idiotizmas, tai aš tą laikau savo pareigą pasakyti. Aš tą vadinu Escobaro kompleksu. Kai visi žavis. Jo, prisižiūrė Escobaro, hebra, tai killeris, žudikas. Labai gaila ir baisu, kad jis nusprogo taip vėlai ir tiek padarė žalos. Ir kiek policininkų mirė. Ir taip toliau. Tai yra visiški padugnės. Mes kalbam apie padugnes ir jų gyvenimą.
Ir mes juos va dabar aptarinėjam. Tai nepamirškim to žodžio, padugnės. Tai va, tai šiaip, tarsi, jeigu turėsi tokių daugiau istorijų, mes tik per serialus perėsim į kitą, vėliau, biškį, mes dar grįšim prie jų, nes Sopranai yra tikrai vienas iš tų tokių temų, kur mes dar norėsim paliesti su jumis. Bet su tom pramogom visą laiką yra toks savotiškas dalykas, kad mes visi norim pramogų, nes arba mes dabar sėdėm namuose ar ne. Tai taip tik Darius nori papasakoti, ką irgi. Taip, iš tikrųjų, kol kas sėdėm namuose, bet visi tikėmės, kad jau ant vasaros galėsim pramogauti ir patirti kažkokių naujų džiausmų. Tai mūsų remėjas, gera dovana, turi jums dovaną. Buvo. Čia kaip tik... Ačiū. Pasižiūrėkit, kas nežiūrėjo dar. Čia kuponas dviems, kiek žinau, bet koks? Laikas dviese. Laikas dviese ir ten įvairiuose miestuose. Šiaip gera dovana turi labai daug įvairiausių dovanų ir skrydžio oro balionų. Ir kinas. Ir kas čia dar? Ir poilsis viešbutyje. Kas yra įdomiausia, kad anksčiau pramogos būdavo, kai mes tarkim, nes nebūdavo tokių, kad tu gali nueiti ir iki maksimą nusipirkti kažko. Mes anksčiau turėdavom eiti, kai būdavo kokios mugės, kai būdavo kokios kaziuko mugė, kai ten būdavo kokie koncertai, dar kažkas, kai būdavo atrakcionai kažkokie padėti, kažkokie renginiai vedami kažkų vaikams arba suaugusiams. Dabar mes kiekvienas turim, kaip ir sakiau su jaunais žmonėm, kad mes kiekvienas turim prieigą prie tam tikrų dalykų, kaip ir prie pamogų, kurią tu gali nueiti nusipirkęs, kai tu nusipirki pieno realiai parduotuviai. Tai ant kiek viskas, kaip laikai pasikeičia, kaip viskas yra pasiekiama ranka. Nu čia gerai yra. Aš tai manau, kad čia gerai. Ir kas maloniausia, kad dovanos yra paskirstytos, tarkim, dovanos poroms, pavyzdžiui, čia dovana jam, dovana jai, vaikams. Tikrai galima daug rasti geroj dovanoj, patys irgi kartais naudojamas. Mėgstam labai pabėgimo kambarius. Tai būna nusipirkam, nueinam su hebra, pasižiūrim, išsigastam, buvom pjūklę. Tai vienas tokių baisesnių mano išgyvenimų buvo pabėgimo kambariuose. Tai vat, toks mūsų rėmėjas, jeigu nori tikrai smagių dovanų, kiekvienai progai apsilankykite, įsigykite, o dabar grįžtant, ja, tai gali grįžtant padėti dar, pokalbėti. Tai padėk ant salą laivūną tada gražiai. Ir taip tik, kai mes penam, žinom, kad kai mes dabar sakom apie tai, kad galim viską dabar pasirinkti, anksčiau negalėjom to padaryti, nes buvo cenzūra kine. Ir tas dalykas, kad... Jis lieka daugelė šalių ir iki šios dienos. Taip, taip. Ir mes taip tik esam pasiruošėm įdomių klausimų dėl to. Tai dar jau pratesk mintį, ką aš norėjau sakyti, nes taip tik mes buvom prasidėję, kad... Jo, apie cenzūrą. Taip. Tai... Kažkaip svarstėm mes, kokie vat, yra filmai, kurie savo laikais gavo kažkokią cenzūrą ir jie arba nebuvo parodyti, arba galbūt kažkaip apkirpti labai. Tai gal turit kažkokių jūs pavyzdžių, kai žiūrėjot filmą ir galvojot, nu blemba, čia per daug jau tos cenzūros, bandu nuslėpti vieną ar kitą faktą filmo metu. Ne, tai aš ką tik tai, pala, kažkas iš to paties... Tuo paties Verasio Tekulio, aš žinau, kad ten, aš žiūrėjau versiją jo filmo, ten apie jo tėvus istorija yra, man atrodo, aš dabar neatsimenu tikslaus pavadinimo, tai ir aš buvau nustebęs vėliau skaitydamas, kad tai, ką aš mačiau, tai dar geroką dalį iškarpė Tailando kažkokia komisija, kuri už tai atsakinga. Mhm. Ir tu pagalvojai, tai pasirodo. Nes ten buvo su vienuoliais toks jumoras, tokia viena vieta, kur budistų vienuoliai ateina pas gydytoją ir gydytojas jiems išrašo tablečių, o jie gydytojai duoda kažkokių žolyčių arbatos. Žodžiu, tokia mainai, labai komiška situacija, žinot, mes kalbame kažkaip tradicinę liaudies mediciną, taip, vienuolius, yeah. Ten kažką, žinot, bet ir tokia, šiaip labai komiška. Ir jiems iškirpo, nereikia šitą daryti, kažkaip supyktų žmonės, kad taip pat iš vienuolių juokis, ar kažkas panašaus. Tai cenzūros yra pačios įvairios, nuo tokios iki tos elementariosios cenzūros, kur susijusi su nuogumu, kažkaip, kai žmogų žudo, tai galima rodyti, bet kai žmogų padaro, tai ne. Ir čia kartais tai cenzas būna, atrodo, kad rodai filmą, kur žudo, ten narkotikus vartoja ir panašiai ir duoda kokį N16, bet jeigu jį ten nusikeikia, N18 jau gauna. Ja, tai čia mūsų jau lietuviškos realijos susiję su kalbos, mūsų kalbos priežiūros sistema, kurios problema yra pagrindinė, kad norima per kalbą išauklėti Lietuvą. Tai čia jų bėda yra visa. Jeigu jie nenorėtų išauklėti Lietuvos visais požiūriais, tai būtų viskas gerai su ta kalba. Tada jie taip ten nesidraskytų.
O bet, dabar negaliu žodžio pasakyti. Bet tas ir dalykas yra... Bet galima, kad... po truputį viskas vyksta. Ne, bet va, tas, kaip jūs sakot, kad negalima žodžio pasakyti, aš jau gimiau laisvoje Lietuvoje. Kaip čia toks kaip prioritetas yra, kaip gali pasakyti šitas dalykas. Tai privilegija. Kaip? Laimė ir privilegija. Taip. Ir, ir, ir kai, tarkim, kai aš jau gimiau, vis tiek jau tas cenzūra mažėjo. Nebebuvo tos sovietinės priespaudos, tai jau galėjai, labiau galėjo kūrėjai pasakyti, radijas galėjo labiau pasakyti. Nebebuvo taip, nu, nors ir formavosi dar viskas, bet galėjo pasakyti. Bet tabų temos vis tiek yra likusios, labai. Yra likusios tabus temos, ypač susijusios, tarkim, su erotika. Tas pats LGBT visa bendruomenė ir rasizmas. Nors ir mažėjo jos visos ganėtinai, bet jos vis tiek yra labai stipriai įaugusios. Nes ypač, kaip sakoma, kaip tas yra labai mėgiamas visų paprotys pasakymas, prie Ruso buvo geriau. Tai va, šitas pasakymas yra likęs ne tik, kad pasakymo žmonėse, bet jis yra likęs ir kultūroje savotiškai. Nes tas pats, kaip sakot, kad išrašyti tablečio, aš tu duosiu ir batas, lygiai taip pat dar vis tiek mačiutės nueina kokios ir duoda šokoladą, kavos. Nes atrodo, privalo daktoriui duoti, nors jau viskas yra labai griežtai jau pasakyta, kad nebegalima prie jos, bet vis tiek žmonės mano, kad jiems nepadarys ar gerai ar operacijos ar kažko, jeigu neįdėsiu į kišenę kažkiek. Tai kokios yra labiausia, ar gal čia aš jau sureikšinu tas tris temas, bet ar yra, vis tiek jos egzistuoja, ta prasme, kine, kultūroje, ar jau ta priespauda tokia mažėja ir eina gerąją pusę? Aš bendrai apie, beje, kai dėl to gydymo, tai nebijokit, viskas veikia ir iki šiol puikiai, neturėkim didelių iliuzijų. Tai gal ne taip plačiai, jo labai yra privačios. Bet kalbant apie cenzūrą apskritai, tai man atrodo, kad nėra įmanoma visuomenė kol kas be cenzūros. Nėra įmanoma. Dėl paprastos priežasties, kad mes, ir čia kalbam apie žodžio laisvę visada, taip, cenzūra iš principo yra susijusi su saviraiškos ir žodžio laisvė ir nieką kitą. Taip. Tai žiūrėkit, tai tam tikri žmonės tam tikrų laisvių neturi turėti. Nu, negali jisai raginti žudyti. Ne, nu taip pat tokius tai faktus. Taip, bet tai cenzūra sutinkam su tuo. Tai cenzūra. Mes jo laisvę, kitaip sakant, jo laisvę kviesti, pjauti žmonės ribojam ir ribosim. Taip. Dėl paprastos priežasties, kad tai kenkia aplinkinėms. Taip. Nu tai va, tai todėl mes turim suprasti, kad demokratijoje yra cenzūra. Ir mes turim cenzūruojančių įstatymų. Bet... Ir tik tai aš siūlyčiau ne veidmainiauti, o taip ir vadinti. Kad tai yra cenzūra. Va, čia yra cenzūra. Dėl tos priežasties, kad mes nesam, nu, nesam tiek sąmoningi, kai kurie mūsų, kad mums reikia šiek tiek, mums reikia įstatymais kai ką drausti. Tai būtų sąžiningas pasakymas, kad net ir šiuolaikiška, moderni 21 amžiaus visuomenė, jinai kol kas negali be cenzūros apsieiti. Bet čia tokia yra kaip savotiškai, kaip policija mūsų nuo pačių, kad mes turėtume kažkokią... Saugumo policija. Saugumo policija, jo. Bet, pavyzdžiui, tarkim... Bet reikia jos šiek tiek. Mesgi esam žmogus... Aš manau, kad kiekvienam iš mūsų, aišku, idealybė, ar ne, koks ten išsilavinęs ir protingas žmogus, jisai pats save cenzūruoja. Ir mes galim sakyti, tai viskas gerai, bet tam išsilavinusiam ir protingam žmogui. Ir į šitą kategoriją aš įjungiu visą visuomenę, nes mes visi išsilavinę tik skirtingai, ne? Bet tai jam užeina. Žmogus nėra racionalus, jisai kartais elgiasi blogai ir jį reikia stabdyti tada. Žmogiškoje prigimtyje yra elgtis blogai. Bet yra ta cenzūra tokia hiperbolizuota. Aš prieš keletą metų skaičiau tokį įdomą straipsnį. Na, vis tiek, turbūt kiekvienas iš mūsų bent jau yra girdėjęs, aš manau ir visi esam žiūrėję, nu palauk, na pagadi, rusiškas tas animacinis filmas, bet jisai Rusijoje buvo uždraustas. Dėl to, kad vilkas rūko ir dėl to, kad jo eisina primena kriminalinio autoriteto eisiną. Tai vat, ar čia jau yra toks labai pagristas cenzūravimas to, nes na, kaip ir vaikas pasižiūrės į tą vilką, jisai nebėgs pirkti cigarečių, o suaugęs žmogus jau turi pasirinkimo laisvę. Na tai čia yra mūsų veidmainystės vis. Ir aišku, kad tos kolektyvinės veidmainystės perauga įstatymus, kas yra normalu, taip demokratiškai ir įvyksta. Nu, žiūrėkit, bičiuliai, dabar tas rašyti, kad filme dabar bus rūkymo scenų, yra totalus absurdas, kaip pas mus alkoholis liejasi laisvai. Kas man gali paaiškinti, kad alkoholis mažiau kenkia už rūkymą?
Taip. Jisai žiauriai kenkia, aš nežinau, ar jis daugiau kenkia, bet kad jis žiauriai kenkia, tai faktas. Čia legalus narkotikas. Tu jo piksnaudžiauji, tai jis tikrai tau kenkia, suėda sveikatą, žmonės miršta ir taip toliau. Tai kol kas nevyksta tokio lygio kova ir nebūna, kad šiame filme, bet gali ateiti diena, kai bus. Tai mes nuolatos esam tose diskusijose su savimi, čia visuomenė, čia demokratija taip dirba, jinai nuolat ginčiasi. Na, ir tai yra normalu. Žodžiu, negali būti tokio būvio, mano supratimu, kur viskas jau nuspręsta. Nes tada nebelieka esminio dalyko žmogiškumo. Žmogus, jeigu be klaidos, jis neveikia, man atrodo. Taip. Ir tai yra, jis tuo žavus ir tuo pavojingas. Ir kartais mane reikia stabdyti, o kartais manęs nereikia stabdyti. Ir tie dalykai, jie negali būti nustatyti kartą ir visiems laikam. Jie gali būti, mano supratimu, tik tai tokios bendros programos, kaip 10 dievai sakė. Taip, bet... Ir kas man sakys, tai niekas jų nesilaiko. Ne apie tai yra, bet jie yra. Taip. Svarbiau yra ne, kad tu laikaisi jų ar ne, bet kad jie yra. Ta suprast, tai tas pats, kas žiūrėti seną kiną. Taip. Viskontis jums paaiškins filme Mirtis Venecijoje. Bet taip tik... Arba Pozolinis, tas, jeigu visai eiti apie, ja, kalbėti apie, nu, apie, tai jau, apie nu, dieviškąją, reiškia, temą, tai tada Pozolinis. Bet tarkim, kaip ir sakė Darius Kera, pasina palaukti, tarkim, žinot, filmuką Tomas ir Džeris. Tai filmukė rodo, kaip katinas gaudo pelę, bet ta pelė muša tą katiną ir skriaudžia. Bet mes to nesuvokiam, mums jokinga yra. Bet smurtas esmetame, kad bet smurtauja tai tas, kur jo gaudo. Ir mes to nesuvokiam, bet pavyzdžiui, tas pats kaip yra čia iš komiksų, tarkim, yra Džokeris, yra Batmanas. Tai Džokeris yra ta visuomenė, kurios mes nenorim matyti. Batmanas yra tai, ką mes idealizuojam. Ir tada gauna savotiškai, kad mes patys smerkiam tą blogietį, kurio mes patys esam. Ir tada gauna taip tik dvigubi standartai, ta cenzūra, kad mes patys turim kaip ir saugumo policija, kaip Darius sakė, mes tiesiog save turim saugoti. Tai tokia kontroversiška dalyka, bet šitokia, man atrodo, tema, kurią tu gali diskutuoti. Nu, čia nėra... Galima valandų valandas iš čia. Čia nėra galutinio atsakymo. Tai rodo laisvą visuomenę, kad mes valandų valandas galim tą diskutuoti. Tai ir yra gerai. Taip. Ir būtų gerai, kad neatsirastų vienas, kuris nuspręstų už mūsų visus. Tai svarbiausia. O mes galim susitarti laikinai, kad darom šitaip. Yeah. Ir tada bus ir suprasti, kad nu, laikinai susitarėm, nes kitaip mes čia persipjausim visi. Tai taip negalim. O dėl šito visiškai teisingai ir nemažai yra, na sakykim taip, nemažai yra visuomenės grupių, kurie mėgėjai pašantažuoti visą visuomenę. Aukos sindromas. Aukos argumentas jis toks. Aš jo nemėgstu, tiesiog sakau. Bet mes daug bandom būti aukom. Bet aišku, bet čia, vėlgi čia kiekvieno atveju reikia žiūrėti atskirti. Taip. O gal turite kažkokį filmą, kuris na, buvo savo laikais uždraustas, jūs pasižiūrėjot jį vėliau ir jums padarė jisai labai didelį įspūdį? Ne, tokio nebuvo. Mat, kaip užrastas vaisius, kaip sakoma. Jo, mat, suprantat, kas yra, aš jau taip augau, kad aš dar nebuvau spėjęs persiimti tų legendų apie uždraustus filmus. Vyresnė už mane karta, jie žinojo, bet negalėjo pamatyti. O aš jau, kai pradėjau žinoti, tai beveik iš karto ir galėjai matyti. Tai man pasisekė. Nedaug ten to distancija buvo nedidelė tarp to. Tai nėra kažkokio tokio išskirtinio projekto? Ne, nėra. Na ir turbūt prie paskutinio klausimo, nes jau... pirmos temos 20-ojo amžiaus kino. Vis tiek norėčiau paprašyti jūsų įvardint tris filmus 20-ojo amžiaus, kurie jūsų nuomonę puikiausiai atspindi šį amžių. Kad amžių atspindėti čia sunku yra. Tiesiog paprasčiausiai. Tiek... Kas jums gal patiko labiausiai, kad vat, jūs pagalvojat, nu blema, čia yra tikrai 20-ojo amžiaus kinas, kas bent atėjo galvą, nes kaip sakėt, kad neatsimėtų. Žiūrėkit, Metropolis Fritzo Lango atspindi 20 amžių labai stipriai. Ir jisai atspindi dvigubai jį. Jisai visų pirma atspindi, sakykim taip, ir priežastis, dėl kurių vyko didžiausios tragedijos 20 amžiaus. Nes jų priežastis, mano nuomonė, daug kuo yra idealistinis. Nes jie turėjo įsitikinimą, kad pasaulis ir žmogus yra pažinus. Techninė revoliucija ir visi kiti dalykai atnešė tą įsitikinimą, tą drąsą, kad pasaulis ir žmogus yra pažinus. Jeigu pažinus, tai jį galima sutvarkyti. Nu, tai jie bandė sutvarkyti. Mes matėm rezultatą. Ir tai įvyko didžioji tragedija. Mhm.
Žmogus nėra pažinus ir neturi būti iki galo pažinus, taip pat ir pasaulis, tik tada jisai gražus, o ne tai mes robotais tampa visi. Tai čia, man atrodo, ten, vat, tam filme labai yra to. Yra ir mintis viena iš tokių... Jo, bet čia lietoj išlieka, jisai peržengia, nes daug kas jį kritikuoja, kaip tik dėl sakykim, na, kapitalizmo, iš esmės šlovinimo, nes ten taip ir, nu, bet aš tai manau, kad, na, nėra variantų, nėra alternatyvos jokios. Tai jisai peržengia tą idėjinę bazę ir eina toliau. Vis dėlto, nes ten yra ir empatijos dalykai, ir yra kiti dalykai, kurie vėliau gelbėjo 20 amžių. Tai toks dvigubas reikalas. Tai tas filmas, man atrodo. Ir aišku, Kubriko Kosmoso Odisėja yra apskritai jau net ne amžiaus klausimas. Manau, net tai visų laikų ir visų tautų geriausias filmas apie žmogų. Nes ten iš esmės, ten labai iš esmės, apie žmogiškąją dramą. Ir va, įdėjus į kosminę perspektyvą, iš karto pasimato, kas vyksta. Trečias. Nežinau. Sunkus klausimas. Sunku labai pasakyti. Tai vis tiek, jeigu būna koks nors Felinio Markordas, dėl grožio. Kaip dabar be grožio, be to tokio graudaus absurdo, to komiško graudulio, kuris ten yra. Mūsų visų vaikystės, jos turi Felinio Markordo bruožų, kad ir kaip ten būtų. Gal labiau čia berniukiškas toks, aš sutikčiau turbūt su tuo, kad vat, mergaitėm galbūt kitaip yra. Le Dolce Vita mergaitėm. Nežinau, čia mes stereotipizuojame. Bet aš tik sakau, kad galbūt, kai berniukui tas veikia, tai aš galiu suprasti šitą. Ir tokio maskulinistinio pasaulio šiek tiek matymas yra. Ir visi trys paminėti. Nors beje, Metropolyje ten suveikia šiek tiek kitaip šitas. Ten šiaip yra sudėtinga struktūra to filmo. Manau, kad labai geras. Tai supratau. Tai ačiū Jums labai už 20 amžiaus įžvalgas. Tai ačiū Jums, kad žiūrėjote. Nepamirškit, bus antra dalis apie 21 amžių. Ačiū laidos remėjam, gera dovana. Ir susitiksim tada kitoje laidoje. Ačiū.